funkcijų vienu metu. Štai gali daryti šis patyręs polėjas, o čia taip. Keičius arčiau krepšio ir jo navos įsibėti ekipai visų pirma reikia, na, kad bent kažkas pasitiktų Gagičio arčiau krepšio dabar. Na, vilniečiai dabar turi mirti aikštėje. Lekūnas, koks perdavimas, ar tu tai matei? Tomas Lekūnas. Ir tokius metimus pradės pataikyti per Akliną Čepukaičio gynybą. Tada jau jo uždengti bus nebeįmanoma, bet Vaidas Čepukaitis daro tai, kas irgi yra sunkiai įmanoma. Vos nenulų palanko su visom lentom ir visais vyriais. Kasparo Krista paplūti čia pataikymą iš toli. Tritaškiai yra vieno žvaigždžių bėda. O Josh'as Lebow kokiais epizodais bėda kol kas yra daug kam šį sezoną. Dar vienas jo galingas dėjimas iš viršaus. Milleris, kokios staigios rankos, apvagė Vaidą Kariniauską ir pabėgęs grūdo kamuolį iš viršaus, įspūdinga jos sprogstamoji jėga.